Sveiki, esu Lukas, dezinformacijos ekspertas iš Atlanto tarybos ir šiandieną jums papasakosiu apie 5 pagrindinius žingsnius, kaip nepasimauti ant melagienų. Pirmas žingsnis yra pats paprasčiausias – tikrinti šaltinį. Žiniasklaida gyvena iš reklamos ir prenumeratų, jei jų nematote, kyla klausimų, iš kur ateina finansavimas. Dažnu atveju tai gali įspėti apie valstybinį melagienų rūporą. Taip pat žiūrėkite, ar nuoroda netrodo netikra. Dažnai melagienų svetainės kopijuoja tikrų svetainių įvaizdį, pasitikrinkite, ar nėra daugiau panašių svetainių. Ar šaltinis yra patikimas ir gerai žinomas? Jei apie šaltinį girdėti neteko, jis atrodo įtartinas, ar autoriai slepia tapatybę, šie ženklai gali įspėti, kad tai nėra patikima žiniasklaidos priemonė. Antras žingsnis – tikrink tekstą. Pasižiūrėkite, ar nėra daug gramatinių ir stiliaus klaidų. Melagienų kūrėjai iš užsienio dažnai nėra iki galo gerai įvaldę vietinės kalbos. Taip pat pažiūrėkite, ar teksto autorius kažkuo remiasi. Kuomet autorius neturi patikimų šaltinių, jis dažnai remiasi abstrakčiomis frazėmis, tokiomis kaip daugelis mokslininkų sutinka, Lietuvos politologai pritarė ir panašiai. Taip pat atkreipti dėmesį, ar išsireiškimai nėra pernelyg perspausti, ar nėra sutirštintos spalvos. Tai vienas iš pavyzdžių, kai bandoma manipuliuoti skaitytojo emociją. Trečias žingsnis – tikrink vaizdinę informaciją. Pirmiausia, svarbu išsiaiškinti, ar vaizdai nėra redaguoti. Tam galite naudoti tokias svetainės kaip Forensically ar Photo Forensics. Tiesiog įkelkite jūs dominančią nuotrauką ir pasirinkite Error Level Analysis. Redaguotos vietos bus pažymėtos programos kita spalva. Pavyzdėje matote, kaip Šiaurės Korėjos žurnalistai į nuotraukas įklijavo medicinės kaukes, todėl kad tikrų neturėjo. Ar vaizdai nebuvo naudojami kažkada anksčiau? Viena dažniausių vaizdo manipulacijos priemonių yra paimti seną vaizdą ir jį panaudoti iš naujo. Tokiu būdu galima sukurti netikras naujienas labai greitai. Ta patikrinti taip pat yra labai paprasta, naudojant atvirkštinę vaizdo paiešką. Paspauskite ant jūs dominančios nuotraukos dešiniu pelės mygtuku ir spauskite Search Google for Image. Paieškos sistema jums pateiks, kada ši nuotrauka buvo įkelta pirmą kartą. Pavyzdėje matote, kaip Prancūzijos prezidentas savo žinutėje apie Amazonės gaisrus panaudojo 10 metų senumo nuotrauką ir suteikia pagrindo jo sekėjams nepasitikėti jo žinutę. Galiausiai, ar vaizdai rodo tikrai, ką sako? Dažnai parenkamos asociatyvios nuotraukos ar nuotraukų koležai, neturintis nieko bendro su naujienomis, tačiau sukeliančios tam tikrą stiprią emociją. Ketvirtas žingsnis – tikrink informacijos skleidėjus. Svarbu pasižiūrėti, ar teksto autorius nėra žinomas propagandistas. Melagienuose dažnai cituojami žinomi propagandistai pristatomi kaip nepriklausomi ar patikimi ekspertai. Šiame pavyzdėje matote prokremlišką žurnalistą Graham Phillips, kuris dažnai cituojamas kaip nepriklausomas britų žurnalistas, nors toks nėra. Sekantis veiksmas pasitikrinti, ar autorius yra tikras ar išgalvotas žmogus. Dažnai melagienuose cituojami ekspertai net neegzistuoja. Tekstuose rodomos pavogtos žmonių nuotraukos. Kaip pavyzdys, Rusijos socialinėse medijose metai iš metų sklando melagieną, kad suomių žurnalistas Veikko Korhonen pareiškė savo nuomonę apie rusofobiškas rytų Europos šalis. Pasak jo, tokios šalis kaip Lietuva ir Lenkija turėtų dėkoti Rusijai už nepriklausomybę, vietoj to, kad būtų rusofobiškos. Vis tik, Google vaizdo paieška atskleidė, kad Veikko Korhonen neegzistuoja, o jo nuotraukos pavogtos iš suomių profesoriaus Atte Korhola svetainė. Galiausiai pasižiūrėkite, ar nuorodą viešina tik tikri vartotojai ar ir botai. Tam galite naudoti ne tik atvirkštinę vaizdo paiešką, pasitikrindami, ar vartotojo nuotraukas nėra paveiktos iš kitų žmonių, tačiau ir kitus įrankius. Norėdami pasitikrinti, ar Twitter paskyra nėra botas, galite naudoti botometrą. Jis pateiks įvertinimą nuo 1 iki 5, kiek ši paskyra yra patikima. Tuo tarpu SparkToro gali patikrinti, kiek paskyra turi netikrų sekėjų. Tokiu būdu nesunku atskirti paskyras priklausančias didesniam propagandos sklaidos tinklui. Kaip pavyzdys, dauguma oficialių Kinijos Twitter paskyrų turi daugiau nei pusę netikrų sekėjų, kurie padeda nenatūraliai skleisti jų žinutes. Ir 5 žingsnis, jei informacija jums pasirodė įtartina, praneškite apie ją. Jei aptikai žalingas melagienas, raportuok apie jas socialinių medijų platformai. Ta padaryti labai lengva. Kaip pavyzdžiui, Facebook'e pasirinkite opciją Report ir parašykite, kodėl ši informacija yra žalinga. Jei dezinformacija iš vieno šaltinio yra pastovi ir sulaukia daug dėmesio, praneškite apie šią informaciją faktų tikrintojams arba žurnalistams, tokiems kaip 15 minučių ar Delfi. Galiausiai perspėkite draugus ir artimuosius. Jei melagienomis dalinasi jūsų draugai ir giminaičiai, paprotinkite juos. Parodykite, kodėl šios melagienos yra žalingos ir pamokykite, kaip informaciją pasitikrinti jiems patiems.
Šiais 5 žingsniais vadovaujasi savo darbe. Rekomenduoju ir jums. Jei norite sužinoti daugiau apie dezinformaciją ir melagienas, sekite mus crai.lt.